Žemiau už gyvatę šliaužioja, aukščiau už paukščius skraido. Girdėjai? Šiąnakt ledas sprogo. Ar taip yra? Ar man atrodo, kad auga medžiai be šaknų? Išniro sidabrinės rankos iš upės saulėtos tėkmės. Sakysiu, nieks nepatikės. Išniro sidabrinės rankos iš upės saulėtos tėkmės. Sakysiu, nieks nepatikės. Šiąnakt ledas sprogo. Šiąnakt ledas sprogo. Šiąnakt ledas sprogo. Šiąnakt ledas sprogo. Labai tylus vandens gimimas. Tylų lašą įsisupęs, o dangų vėl kartoti ima, tos lydi dugno žydros upės. Na kur ta mano dukra dingo? Kur ta mano mergelė? Ar nematėt, neregėjot? Išsiunčiau tik vandens puodelio parnešti, o dingo kaip į vandenį. Kur tas mano vaikas? Ieškau visur, išsipurvinau visą, o jos nė kraštelio nematyti. Aš čia, mama. Va, parnešiau tau to vandens. Na kur tu buvai visą dieną? Nerimavau. Kad mama nepyk, tas laikas taip greitai bėga kaip vanduo. Čia Liepos mėnuo, čia ruduo. Baik tu man juokauti. Baik juokauti, negalima taip. Bet tu matai, koks gražus upelis, o ir smarkiausia žiema pavasario bijo. O tu ar žinai, kada mergaitė labiausiai panaši į upelį? Į upelį? Ne. Teka. Kai teka. Kai teka. Įdomu, kada aš būsiu panaši į upelį. Ar gražus bus mano upelis? Ar man tiks? Ei, liuliuoj, liuliuoj, joks vandenėlis, už vandenėlio aug man bernelis, už vandenėlio aug man bernelis. Aug man bernelis, kaip parašytas, ant šalies krypsta jo kepurėlė, ant šalies krypsta jo kepurėlė. Kada žinočiau, kad mano būtų, persikeltinčiau per Nemunėlį ir pataisyčiau jo kepurį. Bet kaip mane tu imsi? Aš nemoku verkti, o dabar paliktum man raudoti verkti. Man tik tai prie rūtų parimoti, paverkti, kaip mane tu imsi. Aš nemoku verkti. Dukra, prisimink, meilė neseilė, nepabėgs. Bet jeigu iš tikrųjų nori, kad mylėtų karštą kaip ugnis meilė, užburk jį, užburk jį. Mama, pamokyk mane. Pamokysiu. Pelėje pasisemk rieškutę vandens. Tada ženk 3 žingsnius link žarijų. Tada apsisuk. Tada reikia apeiti aplink žariją. Tada garsiai ištarus mylimojo vardą, atžagare ranka pilti vandenį ant žarijų. Jonas.
Kad tik išsipildytų, kad tik mane pamiltų karštą meilę, gal dar ir vestų. Bet mama man dar negana, ką dar galėčiau padaryti? Pirmiausia, tu prisimink, kad reikia tekėti ne už to, kuris žada, o už to, kuris veda. Na tai kur tas mano vanduo, o aš toks. Valį parnešiu. Sako juk, kad tyras vandenėlis pats sveikiausias gėrimėlis. Sveikas tai sveikas, bet ar žinai, kad dar ir stebuklingas gali būti? Stebuklingas, na jau iš kur čia bus. Tai paklausyk. Vieną kartą gyvena dvi dokteris į tėvs. Tėvs dėdlė serga. Pasikvietė vieną dukrą į sakaną. Jeigu tu mane parneštum vandens iš bortininką šolinį, aš išgyčiau. Dukra labai mylėjo savo tėvą ir išėjo to vandens. Pasisėmė veidrelį, jau ves link namų, o čia, kur bojus, kur nebojus, bortininks išdykst į sakaną. Ar esi už žmonės? Dukra pakraipo galvą, nesak nesu. Tas antras syk. Ar esi už žmonės? Tai vėl savo, ne, nesu. Bortininks vedrelį atėmė, tik užtaną ir užpylė. Ten dukra grįžo be vandens. Kitą dieną ties pasikveit kitą dukrą. Jie naton patys saka, jeigu tu mane parneši vandens iš bortininką šolinį, aš išgysiu. Antroji irgi labai mylėjo savo tėvą. Pasiėmė veidrelį ir išėjo. Čia irgi, ką pirmiau, išdygs bortininks į sakaną. Ar esi už žmonės? Dukra sak, ne. O antras įklaus, ar esi už žmonės? Dukra jau kažko įtar, įsaka, esu. Tas atidavė natom vandenį, parneštum vandenį tėvų, tas atsigėrė ir pasveika. Žinai, aš dabar prisiminiau, kad iš tikrųjų sakydavo jau kartą metuose, Švento Andriejaus dieną, jaunoms merginoms reikia žiūrėti į šulinį. Jeigu šulinio tu nepamatai varlę plaukiant, reiškia, kad tais metais susilauksi kūdikio. O jeigu vainiką, ištekėsi. Kad tik ne varlė, kad būtų vainikas. Jeigu aš rasiu varlę, vaiką gausiu, ką tada reiks daryti? Nu, pažiūrėk. Vainikas. Aš ištekėsiu, pagaliau ištekėsiu. Palauk, tu nepamiršk, kad vanduo ne visada tik gydantis. Jis kartais gali ir naikinti, žudyti. Aš girdėjau, kad anksčiau vaikui likimą laimė nulemdavusi. Tai ta vienai motinai pasakė, kad tavo vaikas tais ir tais metais, tą ir tą dieną, tą ir tą valandą šulinį prigers. Atėjus tam laikui, tėvai užkalė šulinį stora oda ir pradėjo lyti. Toj odoj atsirado lietaus dobelė ir tas vaikas nuėjo, padėjo galvą ir vis tiek prigėrė. Tikrai, mus mažus gąsdindavo ir neleisdavo prie šulinio lysti. O jei pamatydavo, kad visgi kišam savo nosis, kur nereikia, sakydavo, vaikai, nelyskit, varlė gyvena, įsitemps. Arba ubagas gyvena, nusitvers ir nusineš. Ir va, ką norėjau pasakyti. Ne visada gilaus šulinio vanduo gardus. Bet aš taip žiūriu, užsisėdėjau jau čia. Jau rūkas kilt pradėjo. Tas baltas rūkas virš laukinių pievų ir sidabrinis virš galvos dangus. Gyvenimas kaip vanduo. Visko jame pilna. Gėrio, blogio. Viską imu iš vandens. Baltą nuometa rūko sunkaus, sniego skarą ant savo peties, ledo skydą ant savo širdies. Nusiplėšysiu sniego skaras, nusitemsiu skydus ledų, duok man liūtis išgerti skaidres. Aš viską duodu ir viską imu iš vandens. Įjungiu. Jovita Gabalytė. Duonos nekepęs, jos kvapo neieškok.
triukšmauti. Ar nematai, kad saulė jau nusileido? Tai velnę prišauksi, ar vilką, abu labu tokiu. Bailus ir kiškio bijo. O liežuviu mala, kas darbo dirbt nemoka. Darbininkai už darbo, tinginiai už aukštą. Neturiu namų, pilvą sopą, negavau ėsti. Kas kaltas, kad durnas buvai? Duok duonos, Duona nekrita iš dangaus. Ją reikia užsidirbti. prasideda. Sakyk, kas didesnis už duonos kąsnelį? Kepalas. Teisingai. Už tai tau duosiu duonos riekę. Suėdžiau ir neliko. Tai gardu, tai man patiko. Iš kur man dar duonos gauti? Kaip jūs kepalą pagauti? Lauko nersi, duonos nevalgysi. Pirmiausia, reikia žemę išarti. O kad geriau derėtų, prieik prie lauko, apsisuk, žengk 3 žingsnius į priekį ir sakyk. Dirba, dirba, tai aš tave pjoviau negulėjau, dirba, dirba. Dirba, dirba, pjoviau negulėjau, pedelius parišau, dirba, dirba. Dirba, dirba, pedelius parišau, krūvelėn sunešiau, dirba, dirba. Dirba, dirba, krūvelėn sunešiau, kabeles paskaičiau, dirba, dirba. Na, supratai? Supratau. O dabar jau galima duoną valgyti? Ne, reikia rugius pasėti. Beje, kad geriau jie augtų, baigiant sėti rugius, skersai dirvas reikia išbarstyti šiaudus, ant kurių buvo atvežti grūdai sėjai. Priešingu atveju, rugiai bus reti ir juos išguldys vėjas. Na dabar? Ar dabar jau galima duoną valgyti? Ne, juk reikia palaukti, kol rugiai užaugs. Bėk į mano laukus, paklausyk, kaip rugiai auga. Kur lendi, pasitrauk į šalį. Tu pats pasitrauk, nevers manęs iš šaknų. Aš savo vietos nerandu. Švelmenis vienas per kitą į žemę lenda ir dirba jau vietos randa. O kai jie užaugs, ar tada galėsim valgyti? Ne, reikia juos nukirsti. O kai nukirti, ar tada jau galima valgyti? Reikia juos iškulti. Pjovė diedas rugelius, rišo boba pėdelius, parveš man, išklaus man, į aruodą supils man, parveš man, išklaus man, į aruodą supils man. Pjovė diedas rugelius, rišo boba pėdelius, parveš man, išklaus man, į aruodą supils man, parveš man, išklaus man, į aruodą supils man. O dabar jau galim valgyti duoną. Ne, reikia rugius sumalti. Malu vieną, pasižiūriu dieną, suku girnas tankiai, kad birėtų smulkiai. Girnelės trauksiu, savo mielo lauksiu, girnelės pasuksiu, savo mielą sutiksiu. Na, ar dabar jau galim valgyti duoną?
Dar ne, reikia ją pakepti. A gerai, kmyna, daunelis kaimyna. Voteta nostet, krosnelį karštą, daunelis bruolis, išdegts molis. Nu, dabar aš manau, kad tikrai jau galima valgyti duoną. O dabar jau galima. Žinai, geriau aš nekepsiu tos duonos, jeigu taip ilgai jos reikia laukti. Kaip iki šiol be jos gyvenau, taip ir toliau gyvensiu. Vilkas pilkas kapledantis, tikras tinginėlių pantis. Gal miške į meškos smaugė, kad nakčia tai baisiai staugė. Paklausyk, vilkelį, kaip vienam tinginiui nutiko. Vienas tėvų sūnus buvo labai didelis tinginys. Ilgai vargo tėvai su tuo tinginiu, bet nieko neišvargo. Pagaliau tėvas sako, kad nenori dirbti, tai eik iš mano namų, nes valgyti aš tau neduosiu taip dykai. Ir išginė tėvas savo sūnų tinginį. Tas išėjo, atsisėdo pamiškėje ir guli. Nuliūdo, pradėjo verkti kaip vaikas ir galvojo, ką čia padaryti. O tuo metu, kaip tik suūžė medyje kažkas ir nukrito duona ties tinginiu. Tas ištiesė ranką, bandydamas ją prisitraukti, bet duona parėdėjo tolyn. Ištiesė koją, bet ši vėl parėdėjo. Šoko tinginys vytis duonos, o ši rėdėti. Taip vijosi tinginys tą duoną, lygi krito iš nuovargio ant žemės. Tada ir duona sustojo. Jis ją pasiėmė ir ėmė valgyti galvodamas. Matau, kaip sunkiai duona uždirbama, o aš noriu ją valgyti dykas būdamas. Sūnus grįžo pas tėvus į namus ir dirbo kaip visi žmonės, Ačiū Dievui, aš ne žmogus, nekepsiu aš tos duonos, kad taip ilgai reikia laukti. Vilkų nearsi, norint jį pabarsi, norint jį pakarsi. Oksana Mitrofanova, Molio broliai. Seku pasaką, vilkas pašiko ašaką. Ant raudono akmenuko, tas akmenukas kapkrito, zuikeliui akį iškirto. Seku pasaką, vilkas pašiko ašaką. Ant raudono akmenuko, tas akmenukas kapkrito, zuikeliui akį iškirto. Seku pasaką, vilkas pašiko ašaką. Ant raudono akmenuko, tas akmenukas kapkrito, zuikeliui akį iškirto. O tai yra pasaka apie du draugus, vilką ir šunį. Ir kas iš jų draugystės išėjo? Ar norite ir jums paseksiu šitą pasaką? Geriau šitą. O buvo taip. Gaspadinė turėjo gerą šunį. Ir gerai jis jam tarnavo, kol nepaseno. Pasikvietė gaspadinė šunį ir sako, tu esi jau senas, žinok, o duona tai ne vėjo ateina. Guli kaip šorangė vorangė po suolu susirangęs ir tokia nauda iš tavęs. Jei minsi myslę, pasiliksi, o jei ne, tai dingsi kaip miegas per išgąstį. Kams, kams. Kas į tvartą įsibrauna ir visas avis papjauna? Tai gal, gaspadori, čia esi tu, įsibrauni, visas avis papjauni. Nu, ne visas, po vieną. Sakau, kad senatvė neišgydoma liga, ir kur durniai nedygsta. Eiki, per miškus, kol atrasi tu takus, vieną esi padarys, kitą esi vilks pravys, vienas vilkas.
šeši nesutilps. Au, ėst negavau. Au, neturiu namų. Ūvas, Kur tu, kūmai, čia taip nuliūdęs eini? kad nebemyli manęs šeimininkas. Iš namų išvarė. O ar jis bent žino mano kilmę? O ar jis bent žino, kaip aš atsiradau? Kai Dievas kūrė visus žvėris, šunį jis sukūrė 3 kojomis. Bet paskui mato, kad jam nepatogu su tom 3 kojom. Mato, kad visi turi 4, o šuo tik 3. Paėmė ir nulipdė jam molinę koją. Nuo to laiko šuo, šlapindamasis, vis pakelia tą molinę koją, kad nesušlaptų ir neištištų. Va kaip. Mali čia liežuviu kaip malūnas sparnais. Geriau pasakyk, kam tą savo uodegą čia judini. Kad ji už mane mažesnė, būtų didesnė, ji mane judintų. Pokštininkas, pokšto eis. Matai, savo čia kilmę žino. Tu bent pats žinai, iš kur aš atsiradau. Kartą Dievas lipdė žmogų. Paėmė molio gabalą ir įpūtė jam šventos dvasios. Viską matė velnias. Tas irgi paėmė molio gabalą ir nulipdė vilką. Pučia jam šventą dvasią. Vilkas kaip negyvas, taip negyvas. Pučia pro vieną galą, pučia pro kitą. Vilkas ne iš vietos. Eina velnias pas Dievą klausti, kaip tą šventą dvasią įpūsti. Bet Dievas jam ir sako, tu nueik pas savo vilką ir sakyk, vilke, vilke, papjauk velnę. Grįžta velnias pas vilką ir šaukia jam į ausį. Vilke, vilke, papjauk poną Dievą. Vilkas ne iš vietos. Velnias susilipo į patį aukščiausią medį ir šaukė. Vilke, vilke, papjauk velnę. Vilkas, kad šoko, velnias, kad spyrė jam į kaktą ir plaukai spyrė. Pažiūrėk, mano moliniai kaktoj kilmės plaukas. Tai mes kraujo broliai su tavim. Ne kraujo, o molio broliai. Ir molinė mūsų draugystė. Abu labu. Dievui nereikalingų, velniui nuostolingų. Tu tik kūmai, manęs neužmiršk ir aš padarysiu, kad gospodinė su gospodorium ir vėl tave mylėtų. Tu grįžk namo, nors jie tave ir varys iš tų namų. Vis lankiok visur pakraščiais ir lauk, kol jie išeis rugių pjauti. Tada aš ateisiu ir jų vaiką pagrobsiu. O tu tą vaiką iš manęs atimsi. Ir jie vėl tave mylės kaip meška medų. Gerai čia sugalvojai. Taip tave myliu, taip myliu. Padainuosiu tau. Vaikščiojo vilkas po pirtį, norėjo ką nusipirkti. Nusipirko adatėlę, susibadė uodegėlę. Reiks mirtim, reiks mirtim. Mažiau dainų, daugiau darbų. Šilauk, šilauk, šilauk. Au, jis laikau. Štai ir viskas, matai, kaip paprasta. Duonos gavau. Nuo to laiko gospodinė vėl pradėjo mylėti šunį. Suruošė didžiulį balių, prikvietė svečių, o šuo išbėgo vilko ieškot. Kaip man gera namie. Kaip galiu tau atsidėkoti. Iltis už iltį, eime į balių. Ne, aš laiko neturiu. Ką aš veiksiu tam jų baliui?
jie ten linksminsis, o aš, žinai kaip sako, bėga vilkas, tunka vilkas, guli vilkas, džiūsta vilkas. Na, bet jeigu tu mane palinksmintum, gal ir eičiau, moki kokių šokių, žaidimų. Viena bėda ne bėda. Eime. Kelyje pagrosiu, kad linksmiau mum būtų. Vilke, ką kasi? Duobelė, O ieškai? adatėlis, Ką siūsi? maišelį, Ką dėsi į tą maišelį? žąselę, Iš kieno pulko? iš tavo, O aš neduosiu. o aš atimsiu. Taip jie linksminosi iki vakaro, kol neišalko, nepavargo. Įlindo gryčion po stalu tarp žmonių ir